сейчас, когда не будет просто вообще песни повторить, вот по той специи. Как? Она проблема всегда сделала, значит, лично тебя сейчас, Все, jeigu pats didžiausias lygis, tai šiandien neįmanoma aplošti kompiuterį. Bet jeigu leidžia daryti atgalinius žingsnius, tada galima padaryti atgalinius žingsnius ir tada pavyksta aplošti. Tada pavyksta aplošti, jeigu galima atgalinius žingsnius, jeigu darysi. Nu, pavyzdžiui, tave mušė, tu pamatai, kad... Tai čia analizės. Čia su žmogum žodžiu ir dabar analizuoja žodžiu. Mąsto, kur čia rodo kokius geriausius šios visus padaryti. Žinau, kad štai.